Tai štai, tai šiandien truputį pakalbėsiu apie dabartinės energijas, kada mes įžengėme į skorpionišką laikotarpį, į lapkričio laikotarpį ir bendrai dabar šitas šventės, kaip Helovynas, Vėlinės, visi šventieji. Tai yra tas laikas, kaip sakoma, kada yra suplanėjusi uždanga tarp šiapus ir anapus, tarp požeminių pasaulių, aukštutinių pasaulių ir vidurinio pasaulio, kuriame mes pagrinde dabar ir esame fokusuoti. Tai štai, tai dabar yra labai geras laikotarpis atskleisti tai, kas yra užslėpta, atskleisti savo pačių užslėptą vidinę galią, kuris slypi mūsų pasąmonėje. Tai raudonas drakonas būtent ir atspindi tą vadinamą kundalinį galią, tą mūsų miegantį potencialą pirmoje šakninėje čakroje, kuri irgi yra vaizduojama raudona spalva. Tik tai tiek, kad jinai miega, kada visa manifestacija iš aukštesnių lygmenų, iš dieviško proto leidžiasi į apačią, tai tuo pačiu metu tai materijai tankėjant virsta ir vyksta toks užmaršties procesas. Ir tame užmaršties procese ir sukaustyti įvairiausių emocijų, baimių, mes uždarome savo miegantį potencialą, savo galią. Bet ilgainiui gyvenimas mus kreipia į evoliuciją ir tada, kada mes jau pradedame eiti sąmonėjimo, dvasėjimo keliu arba vyksta kiti stiprus katalizatoriai gyvenime, kaip stipri kančia, tai tada mes pradedame iš tikrųjų būdinti savo kundalinį, savo gyvybinę energiją ir ją kelti aukštyn. Ir kuo labiau mes ją keliame, tuo labiau save galime iš tikrųjų suvokti ir patirti kaip dieviškas esybės, su įvairiom dieviškom galiom. Ir svarbiausia, jog mes turime išmokti jas valdyti. Ir šiandien svarbu neskubėti dvasinėme kelyje, neskubėti bėgti, kelti savęs, bet iš tikrųjų tos galios ir neatsiveria, kada mes nesame pasiruošę. Todėl visą laiką turime su savim dirbti nuo ten, kur esame, su tuo, ką turime, pilnai įgalinti tai, ką turime ir tada plėsti toliau. Tai štai yra mano paties astrologinis ženklas, po kuriuo gimiau, yra skorpionas. Ir taip, ir jau greitai švęsiu gimtadienį lapkritį. Ir skorpionas, jisai turi daug formų. Skorpionas siejasi taip pat su gyvate, su ereliu ir su pačia mirtimi. O mirtis, be abejo, tai yra, nėra pabaiga, tai yra transformacija. Nes kaip mes žinome, jau dabar šiuolaikiniame suvokime, kad energija negali būti sukurta ar panaikinta, jinai gali būti tik tais transformuojama. Tai va, lygiai taip pat ir mūsų. Ta grubi fizinė gyvybinė energija gali būti transformuojama, gali būti gryninama į aukštesnę kokybę ir tada reikštis per mūsų kūrybingumą, mūsų genialumą, mūsų meilę gyvenimui, pasišventimą tarnystei ir taip toliau. Tai čia yra alchemija. Bet iš kur vat būtent tą dievišką galę, tą dievišką intenciją pasisėmė galios, tai iš žemesnių sluoksnių, kaip yra yin-jange. Juoda cirkuliuoja ir maišasi su balta. Va, ir visa alchemijos esmė ir yra glaudinti ryšį tarp priešybių, glaudinti ryšį tarp dvasios ir kūno. Ir va, skorpionas tą ir atspindi. Realiai, sakykime, simbolizuoja aukštesnį aš, skorpionas vidurinė aš ir gyvatė jau žemiausiai, tą tokį požeminį aš. Tai štai tai šiame laikotarpyje, va, ir kada krenta lapai, va, tada viskas simboliškai taip ir pas mus. Jeigu mes leidžiame kristi tam, kas krenta, paleisti tuos dalykus, kurie nori palikti mus, tada mes pradedame matyti visą ko esmę, visą ko šerdį. Galbūt mes tada pradedame atrasti savo gilesnę tiesą, va, toje plačioje perspektyvoje, kur mes galime matyti ir iš aukštai, lyg iš paukščio skrydžio, ir tuo pačiu mes galime palysti giliai po žemę ir atrasti paslaptis tenais. Tai štai šitas laikotarpis yra labai toks okultinis, sakyčiau. Ir taip, ir tada, va, tai kada mes nevengiame savo šešėlių, va, tai taip pat yra geras metas susitikti, va, su tuo požeminiu pasauliu, kuris simbolizuoja mūsų pasąmonę, ir pakilėti energijas, va, nuleisti savo sąmonės šviesą į tamsą ir apšviesti tai, kas yra tamsoje, tai, kas yra paslėpta, kad tai taptų įsisąmoninta. Ir kada tai yra įsisąmoninta, tada vėlgi tai tampa galia, kurią mes galime panaudoti įvairiausiais kūrybingais būdais. Tai štai tamsoje slypi galia, mūsų šešėliuose, už mūsų baimių slypi didelė galia, už mūsų skausmų, už mūsų kančios taip pat slypi labai labai galingas kuras, kurį mes galime panaudoti. Ir taip, ir panaudoti įsisąmoninu savo širdies intenciją. Vat irgi tas skorpionas, tas jos skvarbumas, jisai kreipia į mūsų širdies intenciją. Ir jinai be abejo buvo susijusi su meilė. Mano paties patirtyje, vat, kada aš iš tikrųjų patirdavau daug kančios, kada atrodydavo, kad iš tikrųjų labai sunku čionais gyventi šitame pasaulyje, tada aš ateidavau prie tos šakninės intencijos, bet tas irgi vyksta, kada pilnai paleidi tuos visus prisirišimus, tą visą tokį kažkokį mėtymąsi, bėgimą nuo savęs, kada tu tiesiog leidi savo pilnai sustoti ir priimti save taip, kaip esi. Va, tada pradeda išryškėti tavo šakninė intencija šitam gyvenimui. Ir tada tu supranti, kad tu čia esi dėl meilės, dėl to, kad tu myli šitą gyvenimą, tu myli savo artimų žmonės, tu myli savo paties kelionę, vat, visą tą, kurią jau nuėjai, ir tau įdomu, kas bus toliau. Tai yra nuostabus patyrimas, kurį mes susikūrėm, vėlgi kaip dieviškos esybės. Ir taip, ir pagrindinis dalykas, kuris vat, visą šitą sapną, visą šitą iliuziją, kurią mes vadinam savo fizinę tikrovę, padaro išties tikrovišką, tai yra būtent mūsų tarpusavio ryšys. Tai aš šitą irgi labai tikroviškai išgyvenau per savo turbūt stipriausią javaskos patirtį, kurioje irgi išreiškiau intenciją pasiduoti nežinomybei ir pilnai pasitikėti visą tai, ir tada buvo labai stiprus procesai, irgi ten tarp žemiausių lygmenų ir aukščiausių lygmenų, ir be abejo tenais turėjau susitikti su mirtim ir labai tikroviškai ją išgyventi ir priimti ir viską paleisti. Va, ir po to, po kažkiek laiko, man dar buvo toks pojūtis, kad viskas yra netikra, kad čia iš tikrųjų kaip simuliacija viskas, kad aš jau miręs. Ir tam tikra prasme taip ir yra, nes mes dabar esame dvasioje, mes dabar esame dvasios, kurios kristalizuoja savo energiją į šitą fizinės tikrovės, fizinio gyvenimo patyrimą, kuris, kaip matome, yra nuolat kintantis ir laikinas, reiškia, jisai neturi tikros substancijos. Tai štai ir tik tada, kada pradėjau užmezginėti vėl ryšį su žmonėmis, bendrauti su žmonėmis, tai tada tik pradėjau jausti, kad aš iš tikrųjų esu įsižeminęs, kad aš iš tikrųjų esu čia, kad tai tam tikra prasme tikra, kad tai yra ta vieta, kurioje aš noriu būti. Tai va, būtent tas ryšys, tas mūsų tarpusavio ryšys, tas mūsų patirties dalinimasis šitą iliuziją paverčia labai labai tikrovišką. Ir tai yra gerai, tai yra nuostabu. Tai įkvepia į nuostabiausią kūrybą. Tai įkvepia mus kurti nuostabiausią kada nors sukurtą istoriją, pasaką. Tai štai, tai aš kviečiu per šį laikotarpį, per šį skorpionišką laikotarpį būtent sulėtėti, sustoti, vėlgi kaip ir skau paleisti tai, kas natūraliai pasileidžia, ir pabūti su tuo, kas lieka, eiti į šaknis, eiti į erdvumą, vat kaip tas erelis, ne? Viską matyti iš daug skirtingų perspektyvų, bet tuo pačiu metu eiti į visko šaknį. Va, ir tada tavo darnos kelias išryškės. Ir tada išryškės tavo tikrasis įkvėpimas, tada tu pabudinsi, vat būtent tą galią, kuri užveda gyvenimui. Taip, didžiąja dalim tai yra meilė, atjauta ir aistra, kūrybinė aistra. Tai štai, tai viskas yra ok, kai kur demonizuojama ta aistra ir be abejo, jinai gali tokia būti. Dėl to ir yra aktualu užsiimti alchemiją, kad tą energiją gryninti, kad ta aistra būtų išreikšta pačiom tyriausiam, pačiom gražiausiam formom. Be abejo, viskam yra sava vieta ir vat vėlgi šitas Helovynas, kuris lyg iškelia tai, kas yra iš po žemės į paviršių, vat ir padeda mums integruoti tas galbūt užmirštas, pasiklydusias vidinės dalis. Galbūt tas dalis, kurias mes kažkaip nurašėme, pasmerkėme, nuteisėme. Galbūt tas dalis, per kurias patys save teisėme ir nemėgstame to. Tai va, tai aš kviečiu vėl iš naujo atkurti ryšį su visu savimi, su savo pasąmonė ir iš tikrųjų atrasti tą besąlyginę meilę visoms toms dalims, kurioje jos ir gali tada vėl integruotis į harmoniją, vėl integruotis ir kilti į savo naują evoliucinę išraišką. Tai jo, viskas priklauso. Viskas, kas yra, priklauso. Yra tik viena egzistencija. Ir jeigu mes bandome kažką nustumti, pašalinti, tai mums niekada tai pilnai nepavyks. Ir kuo labiau mes kažką bandysime nustumti, tuo po to su didesnė jėga tas dalykas sugrįž, su atatranka sugrįž. Va, todėl yra labai labai aktualu formuoti pozityvų santykį su tuo, ką mes vadiname negatyvu. Bet negatyvas vėlgi, tai nėra kažkas blogo automatiškai. Pats terminas negatyvas, negatyvi energija reiškia sutraukianti, tik tiek. Tai yra tiesiog sutraukianti energija. Kaip yra išplečianti, sutraukianti, kaip kvepavimas, kaip širdies plakimas. Vienas priklauso nuo kito, be vieno kito negali būti. Ir mes negalime būti pozityvios, va tos šviesos meistrais, neįvaldę, nepažinę tamsos. Ir va tam kinų išminčiai, mano seno turi įvairių metodikų, įvairių technikų, kaip mes galime irgi energetiškai jungti ir alchemizuoti šitas dvi priešybės savo paties kūne, kaip mes galime dirbti su savo seksualinė energija, vat irgi, kad jinai neišbėgtų tik tais į šalis, bet kad mes taip pat ją kultivuotume viduje. Tai yra viena iš tokių pagrindinių technikų, vadinama mikrokosminė orbita, galite pasidomėti. Čia daoistų tokia praktika alcheminė, vadinasi mikrokosminė orbita. Tai va, dabar irgi pasidalinsiu trumpai, kaip tai yra daroma. Tai žodžiu, pradedame nuo savo tarpuvietės, va, įsivaizduojame energijos rutulį, tarkim, va, prie savo pirmos čakros, va, kur prasideda mūsų uodegikaulis. Ir va tada su įkvėpimu mes tą energijos rutulį per nugarą, per nugarinę dalį keliame į viršų, iki viršugalvio, kažkur iki trečios akies, liežuvis prie gomurio būna pridėtas, čia yra toks energetinis tiltas, kuris jungia vat irgi tuos aukštesnius centrus su žemesniais, va, ir tada su iškvėpimu mes per priekinę dalį tą energijos rutulį leidžiame žemyn. Va, ir tada vėl su įkvėpimu keliam per nugarą, per stuburą, ir jūs iškart galite pajausti tokius elektrinius pojūčius, nes stuburas yra elektrinis, jis iš tikrųjų varo elektrą. Va, tai ties viršugalvių, sakykime, pliusas yra, nes taip va ir yra energetiškai. Va, jeigu paimti kūną kaip bateriją, tai mūsų apatinė kūno dalis yra minusas, viršutinė dalis yra pliusas. Yin ir yang. Va. Ir va, tas dieviškas protas ir jo kūryba, materija. Va. Aukštesnysis aš yra tas, kuris veda, tas, kuris turi platesnę perspektyvą, o žemesnysis aš, va šitas fizinis aš, kuriame mes dabar didžiąją dalim kaip žmonija buvom susifokusavę, yra tas, kuris gali sekti tuo vedimu ir realizuoti tą dievišką valią, įkūnyti tą dievišką valią, išreikšti dievišką valią. Tai va, čia tokia bendra teorija. Ir va, mes galime praktiškai, va taip energetiškai pajausti, kaip šitos energijos tarpusavį jungiasi, va būtent per tokį kvėpavimą. Ir toks kvepavimas, jisai padeda irgi tą gyvybinę energiją paskirstyti po visą kūną, per visus energijos centrus ir taip pat gaminti energiją, nes mes sukame ratą, čia yra orbita, va, žodžiu, sukosi ratas, tarp pliuso ir minuso mes cirkuliuojame energiją. Tai reiškia, mes gaminame energiją, mes generuojame energiją, mes tampame energijos generatoriai tokiu būdu. Ir taip pat va, tas nugarinis kelias, kur eina per nugarą, yra irgi siejamas su ugninga, vyriška energija, aktyvia energija, aktyvuojančia energija, o šitas priekinis, va toks minkštesnis, va, kur va, mūsų kūne, va, toks kaip pažeidžiamiausias, ne, tai čia yra yin, čia yra moteriškas kelias, moteriškos energijos. Tai va, Tai taip mes irgi tas energijas jungiame, mes pakeliame žemesnės energijas ir jas išgryniname ties viršugalviu, kur yra tos energijos aukščiausias pikas, tyriausia balta šviesa. Ir va tada mes tą baltą šviesą leidžiame žemyn ir tada jinai vėl yra įžeminama, integruojama. Ir šitaip atsinaujina, va irgi mūsų kūnas, mūsų sveikata, ilgamžiškumas ir taip toliau. Tai štai, tai čia yra labai labai naudinga praktika. Ir mylintis, tarkim, ne sekso metu irgi, kad nebūtų visas dėmesys tik tais į apačią, nes tada iš tikrųjų būna ir sunku tada suvaldyti tą energiją, tai yra labai naudinga tą energiją vat, su savo kvepavimu ir su savo protu cirkuliuoti per visą kūną, Va, ir bendrai, kada turite daug energijos, tai nebūtina jos kažkur būtinai išleisti, būtinai kažkaip ją švaistytis. Mes galime tiesiog būti su tą energija ir sugerinėti tą energiją, leisti tą energiją vėlgi pasiskirstyti po mūsų kūną, po mūsų aurą. Mes galime tą energiją naudoti, išsigryninti kažką, pakontempliuoti ties kažkuo, įgauti aiškumo, vat vėlgi ties kažkuo, įkvėpimo. Galime naudoti gydymui, galime naudoti bet kam. Tai štai energija, va, ta visa mūsų net instinktyvi gyvulinė energija tiesiog yra. Mes tiesiog ją turime, va, kada gyvename šitame kūne ir mes negalime jos ignoruoti. Mes negalime jos užspausti, mes irgi nepatartina ten kažkaip labai tenais muštruoti savęs, nes dažniausiai tas sukuria tokią priešingą reakciją, bet atvirkščiai per priėmimą, per švelnumą, per atjautą tą energiją protingai naudoti, naudotis, tą energiją protingai vesti. Tai štai ir kada būna įkvėpimas darant mikrokosminį orbitą, tai dar galima fokusuotis ties širdies sritim, vat, kur yra tarpumentė. Čia yra toks geras centras, vat, kinai tai vadina tokiu kaip apvalymo centru, kada keli tą energiją, gali įsivaizduoti, kad vat, per širdį tą energiją, tas energijos kamuolys kaip eina, jis yra vat, taip išgryninamas, apvalomas ugnies, va, ir kada leidi, tada galima ties saulės rezginiu, ties pilvos sritim, va, irgi akcentuoti tą energiją, nes mūsų pilvas yra ir energetinis pilvas, kuris absorbuoja energiją. Čia mes iš esmės dirbame su energija, su vadinamu či. Tai yra ta subtilesnė eterinė energija, kuri taip pat siejasi su kvepavimu. Reiškia, kaip mes kvepuojame, mes kvepuojame ne tik tais deguonimi, mes kvepuojame subtilesnė eterinė šviesa. Ir jeigu mes ilgai darome šitą praktiką, vėlgi kaip ir sakau, ta energija didėja, o ir kada po praktikos mes ją tiesiog koncentruojame ties savo pilvo sritimi, tai tada jo, mes galime iš to energijos kamulio pradėti vis labiau ir labiau kristalizuoti vadinamą šviesos kūną. Ir tada su to šviesos kūnu taip mes jau galime pradėti tyrinėti plačiau visą kosmosą. Ir sakoma, kad tas šviesos kūnas gali išgyventi visas mirtis, išlaikant mūsų autonomiją. Tai čia daug dabar pasidalinau, tokia bendra teorija, gal kažkas sudomins, gal kažkas pradės domėtis, gal kažkam čia juokinga, nesąmonė, skamba, bet vis tiek. Va, jau tokias seklytės tiesiog numetu. Va, ir lygiai taip pat galima su energija dirbti ją keliant per centrinį kanalą. Tai centrinis kanalas, vat, kaip rodžiau, čia vat, yra per nugarinę dalį ir per priekinę dalį, tai čia vat, yra šita orbita. Tačiau tarp šitų dviejų dalių yra ta centrinė ašis, kur yra vaizduojamos tos visos 7 čakros, mūsų pagrindiniai energijos centrai, toks kaip šviesos spindulys. Va, tai iš tikrųjų, va, irgi energetinė prasme mes nesame tik tais kaulai ir mėsa ir organai, bet mes esame šviesos spinduliai ir pats šviesos šaltinis. Va, ir kada mes tą savo grubesnę energiją keliame, va, tarkim, su įkvėpimu irgi įsivaizduojam, kaip iš apačios energija yra keliama per visas čakras iki viršugalvio ir su iškvėpimu leidžiame žemyn, atgal integruojam tą aukštesnį energiją į žemesnius centrus. Tai va, tada mes ir pradedame vis labiau ir labiau jausti tą visą šviesos spektrą, kuris ir esame. Pradedame vis labiau ir labiau save jausti kaip šviesos esybę, kaip tą, kas yra pasaulyje, bet ne iš šio pasaulio. Tai, kas yra daugiau negu pasaulis. Va, ir taip mes pabundame kaip kūrėjai. Tai štai, bet vis tiek fokusas yra ta cirkuliacija, kad visą laiką turi būti sąveika tarp aukštesnių ir žemesnių tankių. Nes jeigu mes akcentuosime vien tik tais pakilimą, tai tada mes išsiderinsim su šito pasaulietiniu pasauliu. Ir ta mūsų pakilėta galia irgi negalės įgauti pilnos savo išraiškos. Todėl mes turime visą laiką integruotis, va, su ta aukštesnė perspektyva, su ta aukštesnė sąmonė, žiūrėti, kaip mes ją galime integraliai panaudoti šiame pasaulyje ir sugebėti geriau pasitarnauti vieni kitiems. Esmė tokia. Čia yra mūsų sielos integracija, bet pirmiausia taip mes turime pabūsti kaip tos sielos, pakilėti save virš materializmo ir egoizmo ir tada tą pakilėtą perspektyvą jau naudoti šitą ego, šitą kūną, šitą aplinką kaip dievišką instrumentą. Skleisti dievišką valią, kuri yra įsišaknijusi meilėje, mylinčiame gerume, kas padeda vėlgi mums kelti vieni kitus ir klestėti kaip žmonijai. Ir tai jungti su dar platesnė kosminė šeima. Ir taip pat ir vyksta. Kada mes labiau pakeliame savo vibraciją, jinai tada iš karto išjudina įvairias žemesnės vibracijas. Vat kas dabar iš tikrųjų ir vyksta Žemėje, tai kyla Žemės vibracija bendrai, nes vat ir žmonės, vat vis daugiau žmonių bunda, vis daugiau žmonių išsiema dvasiniam praktikom, vis daugiau žmonių kviečia tą vadinamą rojų Žemėje ir iš esmės kyla Žemės vibracija. Nes viskas yra vibracija ir viskas vyksta sąmonėje iš tikrųjų. Mes niekad nieko nepatyrėm už savo sąmonės ir negalime patirti. Tai va, čia viskas vyksta sąmonėje ir mes tiesiog keliame tos sąmonės kokybę, vibracinį dažnį. Ir tada tas dažnis iškelia visus tuos, kaip ir sakau, kažkur užkastus, užspaustus jausmus, galbūt nuoskaudas, tai visi šitie dalykai dabar kyla į paviršių ir gali atrodyti kartais, kad labai čia pragariškas pasaulis. Bet kas iš esmės yra pragaras, jei ne apvalanti ugnis, neperdirbimo stotelė. Tai viskas, kas yra pragaras, yra tiesiog tų kažkokių sunkesnių, labiau nesąmoningų energijų perdirbimas. Tai va, visi tie dalykai turi iškilti paviršių, turi iškilti sąmonės šviesą ir tada mes galime su ta šviesa sutikti savo abejingumą ir tada abejingumas yra transformuojamas į įžvalgą, į išmintį. Lygiai taip pat mes galime su meile sutikti savo baimę ir tada baimė integruojasi į meilę. Vėlgi, tada meilė įgauna dar daugiau galios, nes meilė yra pirminė prieš baimę. Baimė jau toks atitolęs, šalutinis produktas, va, tos užmaršties. Nes už baimės vis tiek visą laiką slypi meilė, tik tai jinai būna supainiota per daug įvairių klaidingų įsitikinimų. Tai va, mes tiesiog, ką padarom, mes išlaisvinam tą energiją. Išlaisviname tą sukaustytą meilę. Bet tą mes turime pilnai susitikti su savo baime ir ją pasitikti su meile, su mylinčio apkabinimu, padrąsinimu, kad viskas yra gerai, kad tu esi čia ir tu myli gyvenimą ir tu esi išvien su dieviška valia. Tai va, tai yra viskas, ko mums reikia. Tai tiesiog išryškinti savo meilę gyvenimui ir tuo pačiu atiduoti savo gyvenimą į Dievo rankas. Per pasitikėjimą. Jo, pasitikėjimas yra irgi toks vienas iš kertinių akmenų mūsų dabartinėje evoliucijoje ir vat galima matyti, kad visas tas griuvimas, degradavimas vyksta dėl pasitikėjimo stokojimo. Nes be abejo mes turėjom visokių patirčių, visokių apgavyšių, išdavyšių. Tai be abejo, tame turi būti išmintis, tame turi būti įžvalgumas, kaip Jėzus sakė, būkite budrūs kaip gyvatės, bet ir kaip balandžiai. Tai reiškia vis tiek aukščiau už visko mes turime laikyti pasitikėjimą, kad už visko slypi didesnė išmintis, tas dieviškas planas. Pasitikėjimas bendrai, gyvenimu kaip visuma, per daug nesifokusuojant į kažkokius atskirus dalykus, kaip absoliučius, nes absoliutumas jisai neturi ribų. Ir pasitikėjimas visada leidžia energijai toliau tekėti, evoliucionuoti ir keistis. Pasitikėjimas suteikia galimybę keistis. Bet vėlgi, kad leistume savo pilnai keistis, mes turime atsitapatinti nuo ribotų formų. Nes kada mes tapatiname su tuo sąlygoto ego konstruktu, tai tada be abejo, kada tas pokytis ateina, tai tada jisai sukuria tokią iliuziją, kad tau grėsia kažkoks egzistencinis pavojus, kad tu tuoj mirsi ir gali iš tikrųjų įsijungti ten tie visi, tos visos reptilinės smegenys ir tau sukurti labai tikrovišką patirtį, vat kaip sakau, kur vat būna per ajavaskas ir taip toliau, kad miršti. Bet iš tikrųjų čionais miršta tik tais proto konstruktai. Ir kada tu leidi jiems eiti per jų transformaciją ir tiesiog leidi viską, savo viską stebėti, tiesiog neutralių stebėjimų, tada tu labai aiškiai pamatai, kad tavo esmė niekada nesikeičia. Tu esi amžinas liudytojas visų formų kaitos. Kaip ir sakau, energija jinai iš niekur neatsirado ir niekur neišnyksta. Egzistencija yra viena ir beribė ir mes esame šitos egzistencijos. Kaip ir dieviškosios kibirkštėlės. Tai va, bet tam įsisąmoninti yra reikalinga dažniausiai dvasinė praktika. Ir aš taip pat mokau įvairiausių metodikų tame, būtent, kad išryškinti tai, kuo čia dalinuosi savo tiesioginėje patirtyje. Tai daugiau apie tai, ką aš siūlau ir kuom dalinuosi, galima rasti budimokanalas.lt. Va, ir dar prieš užbaigiant šitą transliaciją tiesiog vat irgi noriu pabrėžti šitą dalyką, vat, kad mes dažnai priimame kažkokį šališkumą ir tada kaip ir demonizuojame kitą kažkokį, kitą priešybę, vat, kaip tamsa prieš šviesą. Va, čia tas pats ir religijose ir taip toliau, bet iš tikrųjų tamsa ir šviesa, kaip ir sakau, yra to paties gyvenimo, tos pačios egzistencijos pora, neatsiejama pora. Va, ir šitos abidvi energijos veikia harmonijoje, veikia vienybėje. Tai vat labai labai svarbu atpažinti, kad tarp visų priešybių visada yra jas jungiantis centras, kuris gali būti neakivaizdus, nes mes tik ir matome tai, kas vat yra vienaip ar kitaip išreikšta, ar tai pozityviai ar negatyviai, bet to, kas yra išties neutralu, mes kaip ir nefiksuojame savo 5 pojūčiais ir protu. Tai va, tą mes galime atrasti tik tais per gilią kontempliaciją. Bet tada mes išties pradedame tai jausti kaip savo ašį, kuri gali sutaikyti visas skirtingas perspektyvas, visas skirtingas priešybės. Va, ir kada mums kartais atrodo baisu susitikti su tai savo vidiniais šešėliais, nes yra toks įsitikinimas, kad jeigu mes pilnai su jais susitiksime, tai mes jais ir tapsime, mes tapsime kažkokie blogi. Bet taip įvyksta atvirkščiai, kada mes jų vengiame, kada mes bandome su jais kovoti, tada mes ir tampame, va, tie blogiečiai, sakykime, kabutėse. Čia tokia ironija yra. Bet kada mes atvirkščiai su meile pasitinkam, tą besąlyginę meilę, sutinkam tas visas kažkokias galbūt baises, nepriimtas vidinės dalis, tada jos iš tikrųjų toje meilėje transformuojasi. Jos vat, kaip pasiklydusios mintis ar emocijos, vat, kaip vaiduokliai, jie tiesiog yra palydimi į šaltinį. Ir tame šaltinėje vėlgi tos dvasios gali tik tais dar labiau įgalinti tą mūsų vėlgi kūrybinę galią. Šitaip mes išlaisvinam savo kūrybinę galią. Visus aspektus, kuriuos sutinkame va, savyje, išorėje ir taip toliau, apjungiant su vienu dievišku vardu aš esu. Tai štai kviečiu pakontempliuoti ties tuo, pamedituoti ties tuo per šį laikotarpį. Ir taip, ir leisti tiek aukštutiniam pasauliui, tiek požeminiam pasauliui, tiek viduriniam pasauliui veikti vientisoje harmonijoje. Nes taip išties ir yra. Viskas pasitarnauja viskam. Viskas palaiko šį nuostabų gyvenimo virsmą, šią nuostabią gyvenimo pasaką. Viskas turi savo harmoningą santykį tame. Mes tik tais turime pasiryžti, pasišvęsti, tai atrasti. Ir tada mes tai atrandame. Labiau fokusuojantis irgi, galbūt ne tiek daug į tai, kas mus skiria, bet į tai, kas mus jungia. Be abejo, nenurašant, nesiekiant suvienodėt, bet ir, va čia ir yra irgi tas balansas, kada mes bandome per daug suvienodėt, per daug suvienodint vieni kitus dėl kažkokios irgi baimės, va, nenoro integruoti kažko naujo. Ir kitas kraštutinumas būna, kada mes per daug tokie prisitaikėliai tampame ir visiškai nebeišlaikome savo ašies, savo vertybių ašies. Kada mes bandome tik tais pritapti, pamaloninti kitus. Va, tai aš kviečiu atrasti irgi centrą tarp šitų dviejų kraštutinumų, kuriame ir atrandame tą patį autentiškiausią, patį integraliausią, patį harmoningiausią ir geriausiai pasitarnaujantį santykį visiems. Tai tiek jaučiu šiam kartui. Ačiū labai, kas prisijungėte. Kas kiek priėmėte, laiminimai visiems, net ir tiems, kurie čia kažkaip apkalbėt bandė, tai žinokite, kad va, viskas atsimuša nuo šitų drakono žvinų jum atgal, tam, kad suvoktumėt, kad čia yra jūsų santykis su savimi, ne su manimi. Va, ir tada galima pradėti tą santykį transformuoti ir aš linkiu, kad tas santykis su savimi toliau evoliucionuotų ir tame atsirastų vis daugiau meilės, pagarbos, švelnumo, savęs įgalinimo ties savo giliausiom svajonėm ir mylinčio gerumo taip pat tada skleidžiant tai į išorę. Tai va, baigiu tada šį laivą, galbūt vėliau dar pasidalinsiu ištraukomis savo TikTok'e, bendrai kaip ir sakiau, daugiau apie mane galite rasti budimokanalas.lt, nuoroda yra mano profilyje ir tiek. Gero vakaro ir gerų švenčių.